Ryte pasveikinti prisijungę prie grįžtančių antrosios Lietuvos religijos batalijų. Mes sveikiname su jumis iš Utenos daugio funkcijo sporto centro. Nors ir pasirengę kaip į jam labus rimtai, tačiau čia favoritais yra laikomi Vilniaus Ryte. Kita vertus, sakau, daug laiko prabėgo, galbūt pamatysime visą kitą. Kitokį Juventus veidą, Jocikas. Pamačiau, čia komandos keičiasi pirmaujančiosios vaidmeniu. Dar vienas reidas, dar viena pražanga ir dar du taškai. Du prieš du ir vėl Jocikas, du su pražanga. Skail iš esmės pagrindinis variklis. Olovai iki galo dar kartą verčia taškus su pražanga. Gavičius. Kol kas pakankamai gyvus, Gytis Radzevičius čia prieštinis. Kokio grožio metimas. Kirdžiūnas, 3 sekundės atakai. Oi, Giga turėjo likti su Gytis epizodas gynybai, 3 sekundės metimus ir Vytis. Oi, kokį tolimą šūvį paleidžia Deivido taikumas. Žaidėjai, kuris yra vertinamas visų pirma dėl savo snaiperio savybių. Na, tą taikumą derėtų pakelti, o čia atsakymas. Akis pataikyti tų Holovai. Čia perimtas kamuolys. Ir iki galo, iš artimesnių distancijų daug. Jūciko jau antrą kartą šiame kelinuke, tokia klaido. Įsirašo Šulskis Čiavis. Veikštės kampa Kutkevičius, šį kartą ryštas atakuot Arnas ir panašu, jog tą galėjo ryštis. Turi Vilniečiai, bet Bersto, Bena pats iš pokrepčio nepataiko. Ir Jėzus Radzevičius lygina rezultatą. Radzevičius labai stabilus žaidėjas ir čia vagia kamuolį Krofordas. Įėjimas iš viršaus ir praeitas Krofordas. Ir tuštai su pražanga. Neapsigino. Žiūrėjau, pataikyti nepavyksta. Na, tie taikūs metimai prie gelbėjo rytą. Pirmoje susitikimo dalyje, antroje dalyje nekrenta. Čia amerikiečių liniai pranašumo šiuose rungtynėse. Giga. Iki galo ir gražus ašvalo blokas. Lipo į ašvalą. Norbertas Giga. Čia gražiai surastas Blaževičius ir... Išsirenkė prie kamulio. Tačiau kaip sugebėjo išlaikyti kamulį komandai Šulskį? Įpirpina kamulį į... Nenorėjo atakuoti iš toli, nori tą daryti dabar. Ir pataiko pagaliau. Radzevičius agresyviai arčiau krepčio, nėra pražangos ir rezultatas lygus. Tikrai įsimintinas ir gražus dar vienas Ryto ir Juventuso susitikimas. Radzevičius atsisako užtvaros, Šulskis iki galo ir skirtumas mažėja iki vieno. Šiame sezone jau yra pataikęs lemiamų metimų. Krofordas iki galo, nėra pražangos, nėra ir taškų atkovoja kamuolį Vilnius. Benčius ir Aidi Sirena fiksuojantį labai labai sunkia Ryto pergalę 76-76.